Labas vakaras. Jūs žiūrite balandžio 25 dienos ketvirtadienio Raseinių krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai apie reportažus, kuriuos mes jums paruošėme šiam vakarui. Vyriausioji tarnybinės etikos komisija nusprendė, interesų konflikto nerasta. Kokybiškas verslo planas turi būti aiškus ir tikslus. Šiandien pristatyta kunigo Gintauto Jankausko nauja knyga. Ramuma, taip pavadinta ukrainiečio fotomenininko paroda, šiuo metu eksponuojama Raseinių istorijos muziejuje. Na ir antausis mūsų opozicijai. Vyriausioji tarnybinės etikos komisija šią savaitę posėdėje svarstė mūsų krašto tarybos narių esančių opozicijoje skundą dėl rajono tarybos valdančiosios daugumos priimto sprendimo neleisti Dubysos regioniame parke įrengti naujo kempingo. Pasak opozicijoje esančių vietos politikų, tuo suinteresuoti galėjo būti du tarybos nariai. Tačiau etikos sargai nerado įrodymų, kad Raseinių rajono savivaldybės tarybos nariai turėjo interesų dėl Dubysos regioniame parke planuojamo įrengti kempingo. Vyriausioji tarnybinės etikos komisija šį antradienį nutraukė tyrimą. Komisija pranešė, kad nėra duomenų įrodančių akivaizdų ir tiesioginį Raseinių rajono savivaldybės tarybos narių Jordano Kenstavičiaus bei Kristinos Bartkutės asmeninį verslo interesą, kad Dubysos regioniame parke nebūtų įkurtas kempingas. Tačiau etikos sargai rekomendavo jiems savivaldybėje sprendžiant klausimus susijusius su kaimo turizmo verslu vengti net interesų konflikto regimybės. Komisijai buvo nurodyta, kad Jordanas Kenstavičius, kaimo turizmo sodybos Karpinės savininkas ir jos direktorė Kristina Bartkutė galėjo turėti interesų nepritarti kempingo finansavimui. Esą galbūt todėl Raseinių rajono savivaldybės tarybo kempingo finansavimo ir nepritarė. Finansų analitikas mūsų gimnazistus ir verslininkus mokė, kaip taisyklingai parašyti verslo planą. Kiekvienas pradedantis ir juo labiau jau dirbantis verslininkas puikiai žino, kad norint gauti paskolą, teks atsisėdus labai pamastyti ir aiškiai parašyti. Bankai, kredito įstaigos, paskolų lengva ranka seniai nebedalina. Raseinių turizmo ir verslo centras į pokalbį apie kokybišką verslo planą pakvietė Lietuvos Centrinės Unijos rizikos valdymo grupės vadovą. Pasak jo, verslo planas tai dokumentas, kuriame struktūrizuotai išdėstyta esminė informacija apie įmonės dabartinę situaciją, veiklą, rezultatus, tikslus, poreikius ir planus bei prognozuojamas veiklos kryptis, perspektyvas ir rezultatus. Mūsų tikslas supažindinti, kaip turėtų būti rengiamas verslo planas, kaip jis turėtų atrodyti, kas jame turėtų būti pateikiama, kad jį palankiai žiūrėtų tiek investuotojai, tiek ir pats verslininkas matytų iš tikrųjų, ką jisai daro, ką jisai nori. Nes ir patys praktiniai veikloje dažnai susiduriam, kad iš tikrųjų tie verslo planai būna, kad ir parengiami pagal geriausios praktikos šablonus, bet sunkiai skaitomi, su informacijos trūkumais. Tiesiog aktualu perteiktas žinias, tos pastebėjimus, kurias mes savo kasdienį veikloje matome. Sakykime, pradedantis verslininkai, plėtojantis žmonės verslą, ar jūs jaučiate jau specifinius klausimus ateinančių į seminarą tų žmonių, kurie galbūt jau supranta, apie ką kalba ir supranta verslo plano naudą? Jaučiasi iš tikrųjų tie žmonės, kurie tarkim turi patirties rengiant verslo planus ar tiesiog tie, kurie turi savo verslus. Jie truputį kitaip žiūri tą verslo plano ir patį poreikį ir tai, kas turi būti pateikiama. Nes dažnai asmenys, kurie anksčiau nėra rengę verslo plano, jie galbūt tiesiog ir bando jį daryti pagal knygas remdamiesi, tai vėlgi tas susidurime su tuo neiškumu, netikslumu verslo planu. O tie, kurie jau turi patirties, žino, ką reikia akcentuoti, jie labai tiksliai, aiškiai susako, surašo, pateikia tą visą informaciją. Iš tikrųjų, pas juos ir kitokie klausimai kyla, kada jie bando konsultuotis ar gauti papildomas informacijos. Seminaro metu analitikas akcentavo, kad verslo planas, planavimo elementas, naudojamas įvertinti ir planuoti būsimą veiklą. Planuodamas savo veiksmus ar siekdamas gauti investicijas ar paskolas, verslo planą sudaro pats verslininkas. Atliekama rinkos analizė padedanti pasirinkti geriausius veiksmus, adekvačiai paskirstyti lėšas. Be abejo, stambios įmonės, o kartais ir pradedantys verslininkai, linkę pasikliauti profesionalus
profesionalų pagalbą. Tačiau, pasak dėstytojo, niekas geriau už patį verslininką situacijos geriau nežino. O pasak specialisto, per jo darbo praktiką yra pasitaikę visko. Per pusę sakyčiau, po lygiai, nes yra iš tikrųjų, tie, kurie yra pirkti, tai labai dažnai iš tikrųjų ir matosi. Tas pastebime galbūt daugiau tarp stambesnių įmonių, kurios jau, ar tarkim, tarp tų žmonių, kurie ne pirmą verslą daro, jie tiesiog, na, negaišdami laiko, nusiperka kažkokį verslo planą ir atneša. Ir dažnai būna, kad netgi asmens pasakojimas skiriasi nuo to verslo plano. Tie, kurie pradeda pirmą kartą, tai mes tiesiog ir prašom, kad jie patys rašytų planą, jie nepirktų, kad jis nebūtinai turi būti labai jau ten sudėtingas, pagal visus kanonus parašytas, tiesiog, kad jie surašytų patys savo tekstus, savo mintimis, taip kaip jie įsivaizduoja tą verslą. Sėkmingo verslo plano, sakykime, esmė trumpai, ką jūs įvardinate, dėstydamas, kas yra pats pagrindas, lemiantis sėkmingą verslą? Na, kas lemia sėkmingą verslą, tai galbūt sunku pasakyti, bet pats verslo planas, tai kaip ir mano seminaro pranešimai yra akcentuojami, tai kad turi būti, jisai turi būti aiškus, turi būti tikslus ir turi būti naudingas tiek pačiam žmogui, kad jisai suprastų, kam jisai tą verslo planą rašė, tiek ir, tarkim, tiem, kurie jam skolins pinigus ar investuos į jo verslą, kad matytų, kad žinotų, kam tai yra skirta. Kunigas Ariogalos parapijos klebonas Gintautas Jankauskas vėl sugebėjo nustebinti savo įvairiapusiškumu. Šiandien Raseinių viešojoje bibliotekoje pristatyta jo knyga Kryžių kalnas tikėjimo šviesoje. Kunigas Gintautas Jankauskas anksčiau yra klebonavęs Raseiniuose ir Seredžiuje ir visur sugebėdavo palikti dalelę savęs. Kunigas prieš seminariją yra baigęs Šiaulių pedagoginį institutą ir įgyjęs fizikos mokytojo kvalifikaciją. Daug išmano apie kompiuterius, tvarko parapijos interneto svetainę, kurioje yra talpinama daug informacijos apie joje vykusius renginius ir paties klebono darytų nuotraukų. Fotografija tai dar vienas išlavintas klebono pomėgis. Ariogalos parapijiečiai iš kalėdojančio klebono kasmet gauna dovanų parapijos kalendorių, kuriuo apipavidalinimu rūpinasi pats kunigas. Klebonas Gintautas Jankauskas unikalus tuo, kad į bažnyčioje vykstančius renginius savo parapijiečius kviečia išsiųsdamas žinutes į mobiliuosius telefonus. Bet mūsų šį gražų kraštą paskendusi miškuose ir laukuose puošia ir mūsų pastatytos įvairios bažnyčios, kitos vietos, o jų labiau išskirtinė pasaulyje vieta Jurgaičių kryžių kalnas. Anksčiau gyvenau Šiauliuose, tekdavo dažnai aplankyti šią vietą su artimaisiais, su draugais, pabūti tyloje, pasisemti tos ramybės. Ir dabar išlikusi graži tradicija kiekvienais metais aplankyti šią vietą su savo draugu, kokiu fotoaparatu. Ir susikaupė nemažas kiekis fotonotraukų. Kilo idėja tai prasminti kažkur parodoje. Pasirinkta idėja dar labiau paskatino įgyvendinti kaip tik tai žemaičių krikšto 600 metų jubiliejus. O Raseiniai irgi kažkada yra buvę Raseinių žemaitijos sostinė. Aš čia gyvenau, aš čia dirbau, bendravau su žmonėmis, man čia buvo miela, gera. Aš tiesiog esu pasakęs tokią frazę, kai popiežius atvažiavo į Lietuvą, Jonas Paulius II, jis sakė, kad pusė širdies atiduoda šiai žemė, o aš pusė savo širdies atsisveikindamas su Raseiniais, pasakiau, kad atiduodu jiems. Nes tikrai čia mano buvo pirmieji žingsniai kaip klebono. Čia aš įgyjau daug patirties, susipažinau su įdomiais žmonėmis, mano gyvenimas praturtėjo. Ramuma, taip taikliai pavadinta fotomenininko iš Ukrainos, Valentino Odnoviūno paroda Raseinių krašto istorijos muziejuje.
Autorius, pristatydamas savo darbus, pasakojo, kad didžioji dalis šių fotografijų buvo eksponuojama tiesiog miestų gatvėse, netradicinėje erdvėje. Muziejuje šiandien eksponuojami 42 ukrainiečio fotomenininko darbai. Lietuvoje šiuo metu eksponuojama ir dar viena šio fotomenininko darbų paroda originaliu pavadinimu – Lietuva – svarbus smūgis, o ne ūgis. Parodoje demonstruojama daugiau nei 40 juodai baltų fotominiatiūrų. Nuotraukos padarytos metų eigoje įvairiose Lietuvos miestuose. Jose galima pamatyti Valentino Lietuvą. Fotomenininkas gyvena Vilniuje ir Hakove. Vaikystėje sirgęs vėžiu ir įveikęs jį, prieš 7 metus atrado savyje fotomenininko gyslelę ir jau gali didžiuoti surengęs 9 savo personalinės parodas. Europoje ir Ukrainoje savo kūrinius eksponuoja su kitais menininkais. Lietuvoje gyvenantis menininkas dalyvauja projektuose ir aukcionuose, kurie yra skirti vaikams, sergantiems onkologinėmis ligomis bei našlaičiams. Vienas iš Valentino darbų buvo paimtas iš šiuolaikinio meno aukciono Hakove. 2011 metais Valentinui nuo karališkosios Norvegijos ambasados buvo įteikta padėka. Šiuo metu fotomenininkas užsiima savo projektu Gatvės fotografija. Straipsniai apie Valentino veiklą nekartą buvo publikuojami daugelį Europos šalių, taip pat Jungtinėse Amerikos valstijose, Argentinoje, Brazilijoje ir Korėjoje. Valentino darbus galima pamatyti asmeninėse kolekcijose tiek Lietuvoje, Ukrainoje, Rusijoje, Turkijoje, Jungtinės Amerikos valstijose, Belgijoje ir Italijoje. Dėkoju, kad žiūrėjote. Susitiksime rytoj, penktadienį, informacinėje laidoje Mūsų savaitė.